Sveiki, brangūs draugai. Su jumis Valdemaras ir podkastas 5 minutės. Švelnus pabarimas. Prašau atleisti mano tarnaitės nusižengimą, nes viešpats tikrai suteiks mano viešpačiui išliekančius namus dėl to, kad mano viešpats kovoja viešpaties kovas ir jokio pikto neturi būti rasta tavyje per visą tavo gyvenimą. 1 Samuelio 25-28. Abigailė Dovydą sutiko pagarbiai ir nusižemindama prieš jį prašė pasigailėjimo. Nors ir neteisindama savo vyro įžūlumo, ji vis dėlto maldavo, kad jo gyvybė būtų išsaugota. Ji pasirodė esanti ne tik protinga, bet ir dievo baiminga moteris, žinanti apie dievo veikimą Dovyde. Ji išpažino tvirtą tikėjimą faktu, kad Dovydas yra viešpaties pateptasis. Abigailė nurodė Dovydui kryptį, kurią jis turėtų veikti. Jis turėjo kovoti viešpaties kovas. Jam nereikėjo stengtis atkeršyti už asmeninės nuoskaudas, nors ir buvo persekiojamas kaip išdavikas. Tokie žodžiai galėjo ateiti tik iš to, kuris buvo apdovanotas išmintimi iš aukščiau. Abigailės pamaldumas, lyg gėlės aromatas, nedirbtinai atsispindėjo jos veide, žodžiuose ir veiksmuose. Dievo sūnaus dvasia buvo pripildžiusi jos sielą. Jos kalba, pilna malonės, malonumo ir ramybės, skleidė dangišką įtaką. Dovydą užvaldė kilnesni jausmai ir jau vien mintis, kokias pasekmes galėjo sukelti jo neapgalvoti veiksmai, kėlė jam siaubą. Pašvęstas krikščioniškas gyvenimas visą laiką skleidžia šviesą, užuojautą ir ramybę. Jam yra būdingas tyrumas, taktiškumas, paprastumas ir naudingumas. Jis yra kontroliuojamas nesavanaudiškos meilės, kuri pašventino jo įtaką. Toks gyvenimas yra pripildytas Kristaus ir palieka žymę visur, kur toks žmogus eina. Abigailė buvo išmintinga patarėja. Dėl jos stiprios įtakos ir argumentų Dovydo aistra išblėso. Su nusižeminusia širdimi jis priėmė pabarimą. Jis dėkojo ir laimino ją už teisingą patarimą. Daug yra tokių, kurie jos pabarus mano, kad yra girtinas dalykas, priimant pabarimus, tapti nekantriu, tačiau labai daug yra tokių, kurie priima tokį pabarimą su dėkinga širdimi ir laimina tuos, kurie trokšta juos išgelbėti nuo ėjimo neteisingų kelių. Su jumis buvo Valdemaras ir podkastas 5 minutės.